Sveiki. Mes pradėjome filmuoti naują realybės šou projektą. Iš daugelio dalyvių atrinkom 4 pačius tinkamiausius. Viskas prasidėjo labai šauniai. Jūs jau matėt promo seriją. Deja, nepavyko išvengti vieno nemalonaus incidento. Gal davai prie kamerų? Jokių pretenzijų neturiu. Va, gražinu kamerą. Nu, davai, nevabydu operatorius, va. Mes irgi žinok, čia rajone kino tokį pafilmavom. A kui znaet, gal kanai, hujanai. Nepaisant netikėtumų, projektas susilaukė daug susidomėjimo. Dėl tos dalyviais buvo pasirašytos sutartis, pagal kurias jie savo norų seriale filmuosis dar 5 serijose. Pasirašėme sutartis. Visi punktai yra labai įdomus. Ypač tas punktas, kur dalyvis privalo sakyti, kad visi punktai yra labai įdomus. Jokauju. Moteriams patinka humoras. Gaila, kad kontraktas tik tai 5 serijom, bet aš tikiu, kad tai bus didelis tramplinas mano karjeroje. Reikia padėti talentams, nes vidutinybės ir taip prasimuš. Tad like and share. Hello all American producers and filmmakers. My name is Donnie and I'm an actor. Pasirašiau tą sutartį. Čia filmuotis pas jūs negalėjau nepasirašyti. Aš jau pasakojom apie savo incidentą su pareigūnais. Perspektyva buvo tokia, kad perspektyvos nebuvo. Arba aš filmuojasi čia, arba niekur nesifilmuoju nuo 2-3 metų. Šitame projekte jau radau savo draugą, kuris mane apgynė. Dar noriu rasti savo moterį. Ir jeigu tu matai šitą video, paskambink mano namų telefoną. Jei atsilieps mama, kviesk Michailą. Jei atsiliepsiu aš, tai likimas. Praėjo nemažai laiko nuo pirmų filmavimų. Pažiūrėjome savo internete, perskaitėme neigiamus komentarus. Nuotaika pakilėta, viskas tik prasideda. Nufilmavot? Nelabai suprantu, ką aš čia veikiu su šitais kvailiais. Klausyk, tu gal galėtum padaryti ten, kur rašot visų vardus apačioje, ne? Kad pas mane vietoj Donato būtų Donny. Ok? Donny. Čia yra pirma filmavimo diena po to, kai aš gavau pizdį. Nu, negavau, prasileidau vien. Šiandien pas Evaldą ateis draugų iš to jūsų projekto, bet Evaldas to dar nežino. Visi pamatysit, koks Evaldas yra šiltas ir jaukus žmogus. Parodysiu jums jo nuotraukų. Va, žiūrėkit, čia Evaldas jaunystėj, o čia va, Evaldas su tėčiu. O Evaldas labai panašus į savo tėtį, paveldė iš jo balsą. Ir teistumą. Mama, aš tavęsgi prašiau nekalbėti su kamerom. Tai jau ką? Gal ir mane paims į tą jūsų projektą? Ašgi dar jauna. Atvažiavom pas Evaldą į svečius. Tai bus mūsų pirmas susitikimas po tų įvykių bare, po kurių Evaldas apsirgo. Tikiuosi, jį kas nors informavo. Ai, beje, labai linksmai važiavom taksi. Nivirniu, maja povadas, nidnia. Kažkas evoliucionavo iš rajono, o kažkam rajonas yra evoliucijos viršūnė. Atvažiavau aplankyti savo draugą Evaldą. Tikiuosi, mes šiandien suartėsim dar labiau. Mes turim daug bendro. Jo durų kodas, kaip ir mano. 2, 3, 5. Evaldai, pažiūrėk, kas atėjo. Kažkam bus ir prizas. Evaldai, kaip netikėtai atėjo tavo draugai. Kas galėjau pagalvot, labai malonu jūs matyti. Užeikit, turbūt į Facebooką užeinat greičiau negu į namus. Karoči, mano motina nesifilmuoja šitam projekte. Dėl to tu jos ir nefilmuok. Mes turim daug bendro. Ir tu ir aš gyvename su mama.
Tu esi Austėja, o tu Donatas. Donny. Na, aš suprantu, tas Donatas ar Dobby, kaip jis ten save vadina, šiek tiek keistesnis. Ne, jūs nepagalvokit, aš nieko prieš gėjus. Tiesiog mūsų laikais jų nebūdavo. Taigi valgykit, vaišinkitės, čia žinokit, viskas mano gaminta. Aš išdėliosiu visiems palygiai. Ne, Evaldui nedėk mėsos, jis vegetaras. Mama! Nu, nevalgo aš tos mėsos. Gyvūnėlių man gaila, nu ir kablė. Ką aš aiškintis turiu? Tiesa, berniuk su kamera, ateik čia prie manęs, vagi. Va čia Evaldas 2008 metais laimėjo mikrorajono šokių konkursą. Evaldai, parodi gal porą judesių visiems, labai gražiai šoko. Lankiai baletą? Bibietą. Tiesiog nenorėjau prie mamos keiktis. Dolby, einam ir tu. Jūs, kaip sakoma, tvarkingi, padėsi man. Evaldai, o čia tavo mama gamina? Jo, mano mama. Mano mama irgi nelabai skaniai gamina. Tu valgyk tik tai. Ačiū, draugė. Nu, koks jis man draugas, nu. Nu, tai įsivaizduok, einu aš su juo per miestą, nesutinku kažkokį pažįstamą, sakau, o, čia mano draugas Michailas. Mes su juo einam į seniūnų susirinkimą centre. Būtų smagu. Donatai? Va, aš tau duodu atskirą rankšluostį, gerai, čia specialiai tau. Esam darbe kalbėję su moterims, kad jie ten tikrai nežinia, kuom jie ten serga. Dėl viso piktų. Viskas aišku. Bet tai normalu, su manim dažnai flirtuoja vyresnės moteris. Žino, kažką galiu to pasakyti. Kai aš atėjau į jūsų namus, aš pamačiau, kad jūs neturi televizoriaus. Žmogus, kuris nežiūri televizoriaus, skaito daug knygų, yra protingas. Reiškia, mes susidraugausim. Plius tu dar lankiai šokius. Aš tau, blėt, sakiau patylėt, lohas, ar nesakiau? Ko liūdim jaunimas? Aš, kai esu su jaunimu, irgi jaučios jauna. Dobby, šypsomis. Kai aš jaučiu, kad vakarėlį reikia pagyvinti, į pagalbą pasiimu du kozirius. Fotoalbumą ir muziką. Aš jums parodysiu Evaldo vaikystės nuotraukas. Mama, nu apsieinam be tą fotoalbumą, nu būk gerai. Tai nebūk toks jautrus. Nu, šokėjai jautrus? Ką tu pasakėjai? Ką mes čia vaidinam apskritai, ką? Ką čia realybės šovlėt, jeigu toks realybės šo, tai pasakysiu chujovą realybę. Kad čia šitas lohas mano draugas, ar kad kam nors šitas yra įdomus, Donis. Aš pasakiau, atvaidinu šitas 5 serijas čia pas jūs ir viskas, ir gyvenu normaliai, blėt. O tu, karočia, filmuok, blėt. Aš sužinosiu, kur tu gyveni, blėt. Evaldai. Ai! Kažkas turėjo palūžti. Ai, tas Evaldas taip užverda, už tai ir pakliuvo į visokias situacijas. Vaikai, jūs patys turėsit vaikų. Beveik visi. Neliūdėkit, vakarėlis tęsias. Na, ko, operatorė, jūs visą dieną ant kojų. Ateikit, aš jums papilstysiu. Padėkit tas kameras. Galiu pasakyti? Gali. Kai pirmą kartą tave pamačiau, pagalvojau, kad tu esi tiesiog eilinis čiūvas, neturintis gyvenime jokių interesų. Bet tu jų turi. Aš tik nesuprantu vieną dalyką, kodėl tu bijai parodyti kitiems savo vidų. Nemyš, būk toks, koks esi. Okay. Poliarūnas, blė. Balerūnas? Aš žinau žmogus? Taip. O jis? Nu, nemoku aš atsiprašinė. Ką aš šiandien supratau? Supratau, kad mes skubame klijuoti etiketę žmonėms. Dėl to jie bijo parodyti, kokie jie yra iš tikrųjų. Pirmiausia, reikia pažinti, o tada daryti išvadas. Ir dar supratau, kad visos mamos labai panašios. Valgo tuos savo čipsus. Evaldai,
Aš ištryniau internetą. Evaldai, kada su savo mergaite supažindinsi? Kodėl pas kitus vaikai kaip vaikai? O tu toks. Aš irgi buvau jauna. Viskas supratau.